mano brangus broliai ir seserys. Šiandienos Evangelijoje, paimtoje iš Švento Jono 5 skyriaus, matome, kaip Jėzus įsitraukia į didelę polemiką. Viskas prasideda stebuklu. Jėzus išgydo žmogų, kuris sirgo 38 metus. Tačiau yra viena detalė. Jis tai padaro šabo dieną. Ir tai papiktina, labai papiktina, nes daugeliui įstatymas buvo svarbesnis už patį gyvenimą. Tačiau tai, kas vyksta toliau, yra dar stipriau, nes Jėzus ne tik gydo, jis atskleidžia, kas jis yra. Ir čia yra pagrindinis momentas. Jėzus nepristato savęs kaip paprasto žmogaus, ne kaip pranašo, ne kaip išminčiaus, bet kaip paties Dievo. Taip, Jėzus nėra tik Dievo siųstas, jis yra vienas su tėvu, ir ši tiesa yra giliausia ir tuo pačiu labiausiai nepatogi. Šiandien gyvename pasaulyje, kuris nori suvienyti visas religijas, pastatydamas jas į tą patį lygį. Sakoma, visos jos yra teisingos, visos rodo kelią, kiekviena turi dalį Dievo. Tai panašu į istoriją apie akluosius ir dramblį. Vienas paliečia koją ir sako, tai kaip kolona. Kitas paliečia straublį ir sako, tai kaip žarna. Kitas paliečia ausį ir sako, tai kaip oda. Kiekvienas suvokia dalį, bet niekas nemato visumos. Ir tada sakoma, krikščionybė yra tik dar viena dalis. Tačiau čia slypi problema. Problema, kurios neįmanoma ignoruoti. Nes tarp visų religijų yra viena, kuri teigia kažką visiškai kitokio. Kažką radikalaus, kažką, ko negalima suderinti. Ji teigia, Dievas tapo žmogumi. Galima sakyti, kad Buda nėra Dievas, kad Magometas nėra Dievas, kad kiti dvasiniai lyderiai nėra Dievas. Tačiau krikščionybė skelbia, Jėzus yra Dievas. Ir tai pakeičia viską. Nes jei jis yra Dievas, tuomet jis nėra tik vienas kelias, jis yra kelias. Todėl ši tiesa taip stipriai žeidžia, nes ji reikalauja sprendimo. Arba tu ją priimi, arba atmeti. Vidurio kelio nėra. Ir susidūrus su tuo, ką turėtume daryti. Pirmiausia, turėti kantrybės, nesivelti į ginčus, neprimetinėti jėgą, bet taip pat ir nederėtis dėl tiesos, nepritaikyti tikėjimo tam, kad įtiktume pasauliui. Nes pirmieji krikščionys jau su tuo susidūrė. Romos imperijoje visi dievai buvo priimti, visiems buvo vieta panteone, išskyrus tikrąjį dievą. Nes krikščionys sakė, mūsų Dievas nėra vienas iš daugelio, jis yra vienintelis. Ir dėl to jie buvo persekiojami, kentėjo, liejo savo kraują. O šiandien galbūt nesame pašaukti į kraujo kankinystę, bet esame pašaukti į ištikimybę. Ištikimybę tiesai, ištikimybę Kristui, ištikimybę tikėjimui. Ir niekuomet nepamirškite, Jėzus nėra tik mokytojas, ne tik pavyzdys, ne tik geras žmogus. Jis yra Dievas ir jis su tėvu yra vienas. Amen.